Pernai metais investavome į naują lazerinio iškirtimo įrangą. Ši įranga leidžia suteikti lipnioms etiketėms formą, nenaudojant tradicinių metalinių iškirtimo įrankių. Forma etiketei yra suteikiama lazerio spindulio pagalba. Vienas iš pagrindinių šios technologijos privalumo yra operatyvumas. Tai yra, nereikia laukti, kol bus pagaminta metalinė forma, o etiketės, dažniausiai pagamintas skaitmeniniu būdu, galima iškirsti iš karto po spaudos proceso. Vienas iš pagrindinių lazerinio iškirtimo privalumų yra galimybė iškirsti unikalios formos lipnę etiketę. Naudojant tradicinius iškirtimo būdus, dažnai susidurėme su metalinių formų gamybos apribojimais. Dar vienas labai svarbus lazerinio iškirtimo privalumas yra galimybė kirsti skirtingos formos etiketės vienu metu. Lazerinio iškirtimo technologija taip pat leidžia mums daryti iškirtimus etiketės viduje, tuo pačio proceso metu pašalinant ir atraižas.